Vilniaus širdyje stūkso apleistas statinys, pritvinęs prisiminimų, emocijų ir neišspręstų istorinių mįslių. Tai Vilniaus sporto rūmų pastatas. Vilniaus sporto rūmų istorija prasidėjo 1960 metais. Prie objekto projekto dirbo didelės architektų ir inžinierių komandos, kurioms vadovavo architektai Eduardas Klamauskas, Jonas Kriukelis, Sigmantas Lensbergis ir kiti. Šio pastato architektūra išties įspūdinga. Išradinga stogo konstrukcija primenanti bangą išskiria šį objektą iš kitų to meto tipinių projektų. Statinys atspindi 20-ojo amžiaus 6-ojo ir 7-ojo dešimtmečių moderniosios architektūros stilių. Pastato salėje tilpo net 6000 žmonių, įrengti įvairiausi renginiai, nuo koncertų, mugių, ledo ritulio rungtynių iki šermenų. Projektas pakankamai unikalus, nors nėra visiškai niekur nematytas, bet Lietuvos vietinių inžinierių ir architektų adaptuotas. Na ir buvo, manau, kad Vilniuje iki tol nebuvo ir po to, kai sporto rūmus uždarė, ilgai nebuvo tokio dydžio salės, kur galėtų veikti dideli renginiai. Buvo sovietinės Lietuvos Respublikos sostinė ir reikėjo renginių erdvės sporto varžyboms ir koncertams ir suvažiavimams, turbūt partijos. Tai Kaune buvo sporto halė ir Kaune vykdavo visi pagrindiniai renginiai iki tol, o tada persikraustė garbingai jau į Vilnių. Tai įvykis buvo rimtas. Dabar kodėl toje vietoje? Įtariu, kad toje vietoje buvo erdvės, nes tai yra buvę žydų kapinės ir prieš kiek anksčiau panašioj toj teritorijoje buvo pastatytas plaukimo baseinas ir apskritai visa ta teritorija tarp Žalio tilto ir Žirmūnų tilto sovietinių urbanistų buvo numatyta sportiniai infrastruktūrai. Tai tenai turėjo atsirasti dviračių trekas ir baseinai ir irklavimo bazė, kuri vėliau ir atsirado ir iki šiol dar egzistuoja. Stadionai keli, Žalgirio buvusį stadioną pradėjo statyti iš karto po karo irgi. Tai žodžiu, ta teritorija buvo vystoma kaip sporto toks centras, miesto sporto kvartalas. Tuo metu panašūs statiniai, panašios sporto arenos ir koncerto arenos buvo statomos ir kitose respublikose. Bet jie buvo tokie labiau, sakyčiau, jeigu sporto rūmus galėtume pavadinti elegantiškais, tai tie ankstesni prototipai buvo mažiau elegantiški, daugiau tokie tiesių linijų, storesnių plokštumų, sunkesnių ir panašiai. O sporto rūmai greičiausiai tapo tam tikrų iššūkių vietiniams inžinieriams ir architektams, nes tuo metu 60-ųjų pabaigoj, 70-ais atsirado galimybės statyti tokio tipo, techninės tiesiog galimybės statyti tokio tipo pastatus iš gelžbetonio. Ir manau, kad tiesiog žmonės priėmė kaip iššūkį padaryti geriau, padaryti kitaip šiek tiek. Ir dėl to buvo imtasi. Tuo metu sovietmečio apskritai buvo daugiau galimybių eksperimentuoti, nes valstybė yra užsakovas ir jeigu valstybė pavyksta įtikinti, kad verta truputį pabandyti pašokti aukščiau negu iki tol buvo, tai atsiranda ir resursų, ir palaikymo, ir įmanoma tokius projektus realizuoti. Dabar yra gerokai sunkiau, nes niekas nebenori rizikuoti ir kapitalų, ir reputacijų ir panašiai, o tuomet iš tikrųjų tai buvo mažesnės grupės žmonių sprendimai ir architektai, urbanistai ir politikai galėjo tokius sprendimus savo prie kokioj nors medžioklei.
priimti ir tada sėkmingai įgyvendinti. Tai ne veltui buvo įrašytas į paveldo objektų sąrašą ir saugomas kaip vienas iš Vilniaus miesto ženklų. O dabar toliau, kaip su juo bus elgiamasi, tai tas sąrašas jį apsaugo. Kita vertus, pasikasinėja sėkmingai tos vietos praeitis. Nes jeigu tuo metu, kai mano karta ir aš pati vaikščiau į sporto rūmus ir ten leisdavom laiką, tikrai niekas nežinojo, kad ten yra kapinių vieta ir ta informacija jinai nebuvo viešinama, greičiausiai dėl to, kad nebuvo ir svarbi. Ta prasme, šiaip žydų paveldas sėkmingai sovietmečiu ignoruotas ir šita vieta taip pat. Tai tam žinojimui sugrįžus, tam žinojimui pasiekus ir sprendimų priėmėjų sąmonę ar ten širdis, sakykime, ir tų, kurie tenai lankėsi, tai realiai ta vieta pasikeitė ir pasidarė toks labai nepatogus sumuštinis, kurio nepavyksta išspręsti. Dabar nebeprisimenu, kada tiksliai jie buvo uždaryti, 90 turbūt kokiais, 5-6. Tai vat bus jau greitai 30 metų turbūt, ar bent jau 20 metų, tai tikrai, kai nepavyksta sugalvoti, kaip šitą uždavinį išspręsti. Tai yra, kaip įamžinti ten buvusių žydų kapinių atmintį, bet ir išsaugoti pastatą, kuris dabar yra paveldo objektas. Pagal žydų religinę teisę kapinėse negali būti nieko ir daryti nieko negalima ir žemės judinti negalima, tai iš esmės net ir nugriauti jų nelabai gali, nes technika ir griovimo patys darbai drumstų kapinių ramybę. Kita vertus, tai yra paveldo objektas, kurio nugriauti tarsi ir nesinorėtum. Ir kaip tas mano minėtas ryškus toksai miesto ženklas. Yra būtent iš tų kapinių tokio gluosnio nuotrauka, kuri yra viena iš tokių pačių žinomiausių Vilniaus žydų bendruomenės legendų. Tai buvo būtent tenai, ten buvo palaidotas ir Vilniaus gaonas. Paskui perkeltas 2 kartus, bet ten buvo pirmoji jo palaidojimo vieta. Tai tos kapinės iš tikrųjų labai svarbios. Ir realiai, jeigu galvojame, kad norim gerbti tą atminimą, tai tuomet sporto rūmuose galėtų vykti tik tai, kas ir įamžina, pagerbia tose kapinėse palaidotų žmonių atminimą ir niekas daugiau. Iš esmės, tai būtų pakankamai liūdna žydų istorijos muziejų kurti kapinėse arba kapinių teritorijoje. Tai taip semantiškai irgi pakankamai problematiškas dalykas. Tai dabar lyg ir linkstama, kad visi sporto rūmai galėtų virsti tam tikrų memorialų, prisiminimų tų kapinių ir tų žmonių, kurie tenai buvo palaidoti. Kita vertus, tai yra labai rimtas iššūkis, nes sporto rūmuose yra beveik 4000 kvadratinių metrų ir tuos 4000 kvadratinių metrų užpildyti prasmingai kažkaip, kad tai būtų ne šiaip tuščia erdvė, o prasminga tuščia erdvė ar prasminga netuščia erdvė yra pakankamai rimtas iššūkis. Tai kol kas sprendimo nėra. Tas rūpestis ar susidomėjimas yra pakankamai didelis ir iš žydų bendruomenės pusės, ir iš Lietuvos sprendimų priėmėjų pusės, bet koks bus tas galiausiai rūmų likimas, iki šiol labai sunku pasakyti. Tai aš tai tikiuosi, kad vis dėlto jisai kada nors bus nebeapleistas, nes jeigu jį laikyti nieko nedaryti su juo visai, tai jis pradės greičiausiai griūti, ar ten irti ir panašiai, tada pasidarys per brangu jį remontuoti ir taip toliau. Tai su paveldo objektais taip nesielgiama, tai vis tiek jie yra prižiūrimi ir kažkoks sprendimas turi atsirasti.
Tiesiog labai norėtųsi, kad jinai būtų miesto dalis, kad tai netaptų aptverta, uždara teritorija, niekam neprieinama, kaip gabalas tos teritorijos yra dabar. O jeigu aptvert visas žydų kapines, tai būtų dar didesnė teritorija. Tai norėtųsi, kad tai būtų miesto dalis, pasiekiama miestiečiams, vieša erdvė ir kad kažkaip sugebėtumėm saliamoniškai rasti sprendimą, kaip visus tuos sluoksnius ten galima parodyti. 94 metais baigus mokyklą, stojau į tuo metu Vilniaus pedagoginį universitetą ir atvažiavau 94 po baigimo į Vilnių. Tikriausiai vienas iš tokių atsitikimų, kas buvo, tai tik tai atvažiavus į Vilnių, draugų ir kompanijos kol kas nebuvo tuo laikotarpiu, tai tikriausiai neprisimenu, su kuria buvusia klasioke ėjom pasivaikščioti ir ėjom pro šalį sporto rūmų. Ir tuo metu buvo tikrai populiarūs renginiai Miss Lietuvos rinkimai. Ir kažkaip tai galvom, galbūt visai smagu pasižiūrėti, kaip vyksta pats renginys, tačiau dabar net gaminsiu, ar nebuvo bilietų, ar kasos uždarytos, kaip ten buvo, bet kad mes buvom prie tų sporto rūmų ir einant pro šoninį praėjimą, kažkas pasiūlė užeiti ir pasižiūrėti. Ir tiksliai neprisimenu, tikriausiai kažkoks tai techninis, galbūt darbuotojas pro šoninės duris, pro kažkokius tai tamsius koridorius. Viskas mus pravedė į salę ir salėje vyko repeticija. Nes Lietuvos rinkimo pakankamai daug dalyvių buvo. Vienas iš tokių įsimintiniausių tuo metu Andriaus Mamontovo koncertas. Dabar jau irgi nebegaminu, tikriausiai tuomet dar buvo foje, pačios foje grupės renginys. Ir be abejo buvo didžiulis koncertas, pilnutėlė salė, įeiti ir pačioj salėje prasistumdyti pakankamai sudėtinga buvo. Ir tikrai buvo, kaip studentam, įspūdingas renginys ir įspūdis, garsas, tikriausiai pati akustika labai gera pačio pastato, pačios arenos, tai tikrai tas padarė įspūdį. Turim tų tokių salių, Siemens arena, dabar kitaip vadinasi, nebeatgaminsiu, tie pavadinimai keičiasi, neatgaminsiu, kaip vadinasi. Kompenso salė, jinai yra mažesnė, irgi, sakysim, galbūt funkcija yra tokia, bet dalyvaujant tikriausiai vienas iš tų minusų, kad jie neturi tos tokios akustikos, kokią turėjo sporto rūmai. Kad akustika iš tikrųjų klausantis nebuvo įspūdinga ir dabartiniai tikriausiai salės renginiai neturi tos akustikos. Ir sakysim, lyginant to meto statinį ir dabartinį statinį iš vartotojo, galbūt tos pusės kliento pusės, pačios salės dabartinės, šiek tiek jos yra susiauresniais praėjimais, sudėtingesniais laiptais ir kartais būna einant į patį renginį, galvojant apie tą blogąjį variantą, neduok dieve reikėtų evakuotis, kyla tam tikrų baimių su dabartinėmis salėmis, kai žinai, kad susirenka didžiulė minia žmonių ir jeigu reikėtų evakuotis, kyla abejonių ir baimių, ar tai įvyktų sėkmingai. Iš tikrųjų, teko prieš keletą metų dalyvauti Open House renginyje ir aplankyti dabar jau uždarytus sporto rūmus, sužinojus apie architektūrinius sprendimus pačio pastato. Mano galva, jie turi tam tikrą kultūrinę vertę, architektūrinę kultūrinę vertę, nes pakankamai sudėtingi architektūriniai sprendimai buvo padaryti. Taip pat tikriausiai šiokį tokį įspūdį padarė tie užkulisiniai kambarėliai, baras, kuris buvo skirtas to meto aukščiausiai valdžiai, išskirtiniam asmeniem su atskiru aptarnavimu, atskira
ložė, atskiras kambarys, bufetas tuo laikotarpiu irgi tokios intrigos ir įdomių istorijų irgi atnešė. Vilniaus koncertų ir sporto rūmų pastatas, stovintis ant seniausių Vilniaus žydų kapinių, yra ne tik architektūrinis, bet ir moralinis iššūkis mūsų visuomeniai. Tai vieta, kur susipina istorija ir dabartis, kur praeitis susitinka su ateities galimybėmis. Jis primena apie būtinybę rasti jautrią ir pagarbę pusiausvyrą tarp istorinės atminties išsaugojimo ir dabartinių miesto poreikių. Nors sprendimo dėl pastato ateities vis dar nėra, svarbu ir toliau skatinti diskusijas apie mūsų praeitį, dabartį ir ateitį. Tai mūsų bendra atsakomybė – neleisti istorijai tyliai išnykti, bet puoselėti ją kaip pamoką ir įkvėpimą ateities kartoms.